Lapkričio 22 dieną Naujosios Akmenės kultūros rūmose jau 25-ąjį jubiliejinį kartą vyko metų ūkio apdovanojimai, sukvietę visus Akmenės rajono ūkininkaujančius kraštiečius. Nauja pradžia ir naujas karas, sėkmė sužibus danguje. Išties rankas, aš duodu pradžią jausmų kelionei per marias. Į tempurias klajūnę vėjau, užgauk širdim savo jėgą. Pakelk ir nešk, mes tavo vėjau, išleiskim laisvėn svajonės. Jau nesvarbu, kas buvo vakar, svarbu, kad esam netraukę. Išties rankas į mūsų pradžią, ir vėjas kels, ir vėjas neš. Tikiu savim, tikiu rytojum, man nevaisu, nes aš tikiu. Išties į ranką, į svajonę, kartu iškelkim nebūrės. Į tempūrės, klajūnę vėjau, užgaušimim savo jėgą. Pakelk ir nešk, mes tavo vėjau, išleiskim laisvėm svajonės. Jūsų plaimai! Jau nesvarbu, šios dienos ypatingai gražios šventės. Kokia graži ir kokia turtinga mūsų Lietuvos žemė. O kiek daug čia yra darbščių žmonių. Tuo jūs šiandien tikrai galėsite įsitikinti, nes į sceną tikrai žengs labai labai daug darbštuolių. Liaudies išmintis sako, darbštus duona gamina, tinginys vargą augina. Pasidžiaugti darbščiais, talentingai savo kraštą mylinčiai žmonėmis ir pristatyti jų nuveiktus darbus bei laimėjimus kviečiu Akmenės ūkininkų sąjungos pirmininkė, ponia Gražina Gauronskinė. Džiugu ir miela, vėl jūs visus matyti, atvykusius į tradicinę žemdirbių šventę. Visus jūs nuoširdžiai sveikinu, linkiu jaukaus ir prasmingo pasibuvimo po sunkių darbų. Rudens taku iš laukų sugrįžo duonos augintojai. Lietuvos valstybės atkūrimo jubiliejiniai metai iš naujo priminė, kad Lietuva dainų ir artojų kraštas. Lietuva darbščių žmonių kraštas. Nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens laukuose darbuojasi mūsų krašto ūkininkai. Kaip gražu, kad Lietuvos valstybės atkūrimo 100-aisiais metais 25-ą kartą pagerbsime konkurso metų ūkis nugalėtojus. Tai ilgiausias ir gražiausias tradicijas turintis žemdirbių renginys. Sveikinimo žodis
Ūkininkams tarė meras Vitalijus Mitrofanovas ir Akmenės rajono savivaldybės administracijos direktorė Romeda Laucienė įteikė apdovanojimus. Geriausi 2018 metų jaunieji ūkininkai Viktorija Povilaitytė ir Marius Žiaurys iš Kruopių. Jaučiatės gavę apdovanojimą? Laimingi, patenkinti. Kiek laiko jau ūkininkaujat ir kaip pradėjot apskritai, kaip kilo ta pati mintis? Tėvo pėdomis pradėjom siekti, o ūkininkaujam jau koks 10 metų jau yra, kai pradėjau ūkininkauti. Ar sunki buvo pati ta ūkininkavimo pradžia? Su tėvo pagalba nesunku buvo pradėti ūkininkauti. Taigi, ko palinkėtumėt ūkininkams kitais metais? Tikriausiai gerų orų. Kaip jau antrį metai trūksta gerų orų. To paties, labiausiai, kad orai tenkintų. Gerų derlių. Trečioji vieta – Aurelija ir Vytautas Šemetos iš Kivylių. Ūkininkaujat ir apskritai nuo ko pradėjot? Kaip tik 25 metai. Pradėjom nuo kelių hektarų, senelių palikimo ir įsiplėtėm bendro šeimos ūkis 300. Prisiminus ūkininkavimo pradžią ir va dabar, kaip skiriasi ūkis, ar labai didelis skirtumas? Taip, labai didelis. Įsiplėtė, aišku, pagal hektarus ir technika ir viskas, tai jau čia yra be abejo, aišku. Pradėjom nuo paprastos technikos, nuo rusiškos technikos, ėjom į modernizavimo, dabar technika yra moderni, šiuolaikiška. Kaip manote, kokie yra pagrindiniai sunkumai pradedančiajam ūkininkui? Pradedančiam. Neįmanoma. Dabar jeigu jaunam, be jokio, sakykime, palikimą, sunku, neįsivaizduoju, nes ir finansinės visi tie yra sunku, kol gaut, kol neįmanoma. Čia nebėra kada dirbti, tik tai kabinetus varstyti. Nu, taip. Kaip manote, kokiamis savybėmis turi pasižymėti ūkininkas, geras ūkininkas? Geras ūkininkas turi turėti ir kantrybės, ir supratimą, ir draugiškumą. Ir tai yra ir darbas, ir verslas, viskas kartu. Viskas viename. Ar bendraujate, ar draugaujate su kitais ūkininkais, ar pasitarėte? Nu, pasitarėm, bendraujam, kaip be šito dalyko. Pasidalinam patirtim. Patarimais, patirtim, šventėse susitinkam visur. Ir bėdoj, ir varge, ir džiaugsime visur. Taigi, ko palinkėtumėt? Ši diena yra ūkininkų diena. Ko palinkėtumėt savo ir kitiems ūkininkams? Savo ir kitiems palinkėtumėm tikėjimo, vilties, sveikatos, aišku, daug, nes sveikatą pirmoje eilėje ir tikėjimo, kiti metai bus geresni, nes šie metai sunkos buvo. Antroji vieta – Gitana ir Valdas Baranauskai iš Ventos seniūnijos. Pati pradžia, kai buvo galbūt atsimenat, kokie buvo patys didžiausi iššūkiai, patys didžiausi sunkumai? Tikriausiai technikos įsigijims. Jo, žemės tada būdavo kiek nori, kiek nori žemės. Dirbanuodavo visi laukai visur. O technikos nebūdavo per naktį. Sardavom su tai 40. Jeigu kas žino, kas tai yra, ant variklio sėdi ir važiuoja. Nu, taip ir prasidėjo. Kaip manote, kokiomis savybėmis turi pasižymėti geras, tikras ūkininkas? Ištvermingas turi būti ir nepanikuoti, pavyzdžiui, kaip dabartiniai metai. Jau čia, kaip sakant, atranka matyt bus šiemet, kas išgyvena ir išgyvens toliau, kas neišgyvena tam. Na, aišku, labai didelė meilė žemėj. Kai yra, tai tada tikriausiai susitaikai su tais sunkumais. Nes žemės ūkis jau toks dalyks yra. Vieni metai geria, kiti yra labai blogi, bet tai vat kažkaip turi susitaikyti, vis tikės, kad kiti metai bus geresni. Tai tuom ir džiaugies. Ir toliau eini į priekį. Apie kitus ūkininkus, ar bendraujat, ar draugaujat, ar pasitarėt?
Taip, taip, žinoma, o kaip kitaip? Ir ypač labai geri Akmenės ūkininkai, Akmenės, senos Akmenės ten aplinkui, visi draugiški, kaip kumštis ten stovi visi, tai bačiulis, va, tai yra labai geras, irgi gali visą laiką, ypač su sūnum Gitanu ten pasitarti, nu, yra, kadangi, jo, ne vieno nėra tokio, kuris, jeigu klausi, kad ten nesakytų ar kas, kad kas nors, visi labai normalus. Nes kaip ir pirmos vietas laimėtoje, vat, kaip pasakė, kad yra ūkininkai, yra kaip viena didelė šeima. Nes ūkį, suprantat, irgi reikia dėl visko tartis. O jeigu tu viens nesitarsim, nemanau, sunku tiesiog bus. O kai pasitarė, atrodo, vat, ir lengviau pasidaro, ir bėdas papasakoja, ir tikrai būn gerai. Šiandien ūkininkų šventi, taigi ko palinkėtumėt ir kitiems ūkininkams, ir patiems savo? Nu, jaučiu, kad lietaus. Ne, ne, gal ne taip, gal tiesiog kitais metais, kad būtų geri derliai ir kad būtų, aišku, palankęs oro sąlygas, kad nebūtų, ne, nesakyk lietaus tiek daug, nes už pernai buvo per daug lietaus. Jeigu bus sveikatos, bus ir derliai, bus ir viskas, jeigu tiesiog sveikatos. Tiesiog palankių metų, aišku, ištvermės, tos pačios meilės žemėj ir bus viskas gerai. Pirmoji vieta Judita ir Algimantas Žiliai iš Akmenės seniūnijos. Ūkininkaujate ir kaip pradėjote apskritai ūkininkauti? Nu, 90... Kaip metais minėsim 20 metų. Kaip pradėjote? Nu, ko viskas prasidėjo? Buvom pradėję ir beveik kaip ir metė paskui ir vėl. Gal kažkaip automatiškai, nežinau. Pradžia buvo nuo gyvulių. Turėjom ir melžimų karvių, ir kiaulių, ir maži vaikai, ir viską suspėjom. Labai to džiaugiamės ir didžiuojamės. Ar savo ūkininkavimo pradžia, kokia buvo ta pati pradžia ir va dabar palyginus savo pradinį ūkį ir dabartinį ūkį? Kokias mintis kyla? Dabar, kai pradėjom, turbūt jau nebemokėčiau be ūkininkauti. Nu. Technika pasikeitė, galingesnė ir žemės plotai. Visas našumas tos technikos. Šiaip pradėjom nuo 3 hektarų turbūt. Pirmus 3 hektarus gavom išsinumavom. Ir didžiuojamas, kad patys pradėjom šitą žemės verslą, nes niekas nedavė, nei seneliai, nei tėveliai. Patys tiesiog kūrėm, pirkom papilopinėlį ir šiandien turim, ką turim. Kaip man tai, kokie yra patys pagrindiniai sunkumai pradedančiam ūkininkui? Turbūt, kaip šiais laikais visi nori labai greitai, metus padirba, atendu jau kažką turėtų, nu tai va, 20 metų kažką reikia dirbti. Kai kažką galėtum pasiekti, va, rezultats ką būtų. Kaip manote, kokios trys savybės yra būtinos geram ūkininkui? Gal jūs žinot? Pirmiausia, tai yra darna šeimoje, turi abipusis sutarimas būti, kad palaikytų antroji pusė. Pavyzdžiui, aš kai nežinau nieko kartais, ne, arba pritariu, tai va, žiūriu, tik parvažiuoja technika, kažkas nauja į kiemą. Tai, aišku, toliau begalinis darbštumas. Aš džiaugiuosi didžioji savo vyrais, tiek vyrų, tiek sūnumi, kuriems darbas yra kaip hobis. Jie tiesiog myli, tai daro su meilė, su didžiuliu noru ir sudegimu. Ir meilė žemė, aišku, be abejo. O jūsų išsilavinimai susijęs su žemės ūkiu? Taip, aš baigiau žemės ūkio mokyklą. O man nėra šitiek susijęs, aš esu daugiau pedagogė. Taigi, ši šventė yra ūkininkų šventė. Ko palinkėtumėt patys savo ir kitiems ūkininkams? O, kaip šimet, kai nukentėjom, turbūt kitais metais gerų orų, sveikatus, na ir ką daugiau, ir derlių gerą. Derlius ir kad niekada, niekada, niekada netrūktų kasdienės duonos ant stalo, kad šeimoje vyrautų ramybė, meilė, abipusis susitarimas. Nugalėtojus sveikino akcinės bendrovės Finas Agro atstovai, Žemės ūkio konsultavimo tarnybos Akmenės biuro vadovė Zita Vaišvilienė, įteikdama padėkos raštus nugalėtojams. Akcinės bendrovės Agrochema atstovas.
sausas dangus, medžių šakos. Agarsiais dulkėtos dienos jau liejasi natos. Skamba uždarytos languos, peidos laftos. Žodžiai gimstančioj dainoj pasimato. Rytą pradėjus diena pasiguos, žodžiai pražysta nauji, nes šiandieną jos gros. Tu leidai sudėti slapčiausias viltis, tu leidai atspėti, kur slepias mintis, tu mano muzika. Jūs mano muzika. Aš saskambi tavo papuošių versų, kad gintų daina, kurios muzika tu, tu mano muzika. Tu mano muzika. Vakarą užkloja naktis, gimsta šviesos. Jos tarsi žmonių ilgesys, meilės tiesos. Tarsi užsidegęs langais jūsų namo. Žodžiais vis daužausi į juos, o niekas, niekas nesako. Rytą pradėjus diena pasiguos, žodžiai pražysta nauji, nes jos gros. Tu leidai sudėti slapčiausias viltis, tu leidai atspėti, kur slepias mintis, tu mano muzika. Tu mano muzika. Aš saskambi tavo papuošių garsų, kad gintų daina, kurios muzika tu, tu mano muzika. Tu mano muzika. Na, o dabar aš jau turėsiu tiek drąsos paprašyti, kad pagrotų savo plojimą iš šį pusį, iš šį ložį. Gerai, dabar abim pusės, grozi plojimais. Tu leidai sudėti slapčiausias mintis, tu leidai atspėti, o tu slepias mintis. Jūs mano muzika. Tu mano muzika. Aš saskambi tavo papuošių versų, kad gintų daina, kurios muzika tu, tu mano muzika. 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 Ačiū labai. Sveikinimo žodį dar ir Europos parlamento nario Broniaus Ropės atstovė ir įteikė padėkas ūkininkams Vytautui Jurgeliui ir Jonui Viršilai. Na, liesdami pepinčios duonos reikės, pripratome prie duonos kaip prie oro, kurio kvepuojame, kaip prie saulės nešančio žemį gyvybę. Ir seniai nustojame rinkti nuo stalo į saują jos trupinius. Sverdami derlių šimtais ar tūkstančiais tonų, dažnai užmirštame, kad tikrojo duonos svorio negalime išreikšti jokių matavimų. Kaip ji buvo šventa mūsų protėviams, taip jo šventumą turime perduoti ir ateities kartoms. Na dabar į sceną leiskite pakviesti Lietuvos Respublikos Seimo nario Valiaus Ąžuolo padėjėją, ponę Alfredą Jacikevičienę. Seimo nario
Daliaus Ąžuolo vardu noriu pasidžiaugti, kad ši šventė tapo tradicinė, kurios metu yra apdovanojami geriausi metų ūkiai. Na, o dabar padėkos. Padėka Giedriui Lalui už meilę savo darbui, aktyvę visuomeninę veiklą bei rodomą puikų pavyzdį visai Kruopių seniūnijai. Taip pat padėka Gintui Gedaminskui už tikėjimą šeimos ūkio idėją ir jos puoselėjimą. Lietuvos Respublikos Seimo narys Valius Ąžuolas. Tokia pačia padėka apdovanojami Simona ir Romualdas Šiurkai. Tokia pat padėka Oksanai ir Vidmantui Čepams bei Vilmai ir Mindaugui Bagavičiams. Sveikinimo žodį Akmenės rajono ūkininkams tarė ir žemės ūkio viceministras Venantas Griciūnas. Iš tiesų po mero tokių teisingų žodžių apie, kad politikai neturėtų kištis į žemdirbiam netrukdyti, tai žinokit, mano kalba taip, kaip tas balionėlis per atvirą langą dirbšti. Bet aš pasistengsiu perduoti ministro sveikinimo žodį ir padėkas. Tai iš tiesų šio ministro ir jo komandos ta vizija yra modernus, jaunas, tas kaimas, kuriame gera gyventi. Tačiau nereikia pamiršti, kad tą modernų, jauną, gražų kaimą tas bendruomenės būtent sukuriat jūs. Jūs, tiek ūkininkai, tiek žmonės, gyvenantis kaime, savo kruopštumu, užsispyrimu, darbu, nepailstama energija ir jėga. Ir iš tiesų mes visi už tai turėtumėm būti jums dėkingi. Ir dėl to iš tiesų mes turėtumėm kaip politikai tikriausiai daugiau padėti, negu kad nurodinėti. Tai ir norėčiau palinkėti iš tiesų tiek, kad centrinė valdžia, tiek žemės ūkio ministras, tiek jo patarėjai ar pavaduotojai, Seimo nariai ir vietinė valdžia iš tiesų padėtų ir mes rastumėm tą bendrą kalbą ir sutarimą tam, kad jūs ir toliau galėtumėt puoselėti tas tradicijas ir kurti tas nuostabias bendruomenės. O žvelgiant į tą 25 metų ūkis, tai iš tiesų labai gražus renginys, jubiliejus, aš net nežinau, kad 25 metai, tai sam renginį ir organizatoriam norėčiau palinkėti, kad iš tiesų tie 25 metai yra gražus toks jau subrendęs jaunuolis, turintis jau tam tikros patirties, bet iš tiesų linkiu, kad būtų ne tik 25, bet ir 50, 70, 500 ir daugiau metų. Tai su tuo visus ir sveikinu. O pabaigai nuo savęs, tik norėčiau tarp nors derlius jau nuimtas, bet visiems ūkininkam palinkėti ne gero oro dar kažko, bet kaip aš sakau, žinot, stipraus plūgo, tiesios vagos ir gero derliaus. O dabar norėčiau įteikti keletą padėkų. Padėkos įteiktos Julitai ir Antanui Vilkams, Ilonai ir Robertui Lapkams, Vilmai ir Dariui Daktarams, Stasiui Zaudiniui, Linetai ir Sigitui Levanams, Agnei ir Audriui Martinkams, Janai Norbutieniai. Iš tiesų taip, šie metai sunkus yra. Jeigu pažiūrėtumėm ir praeitų metų visas sudėjęs visas gamtos išdaigas ir bedas, tai iš tiesų taip, manau, vienas iš esminių dalykų, tai reikėtų truputėlį ir patiem ūkininkams suvokti, kad klimatas keičiasi ir mes vis dažniau ir dažniau galim patirti tokių visokių kataklizmų kaip sausros, visa kita. Ūkininkam tiesiog reikėtų išmokti labiau valdyti savo rizikas. Ir būtent ir vat, ministro iniciatyva ir ministerijos iniciatyva buvo susodinti tiek perdirbėjai, tiek ūkininkai. Ir iš tiesų tas dalykas vyksta ir pradėtas tas procesas, kad ūkininkai išmoktų valdyti savo rizikas. Tai vienas dalykas. Ir be abejo, patiem ūkininkam reikėtų irgi truputėlį
galbūt su mūsų priemonių pagalba investuoti truputėlį modernesnius įrenginius, kurie iš tiesų padėtų jiem truputėlį kovoti su gamtos kataklizmais. Jūsų nuomonė apie žemės ūkio plėtrą Lietuvoje, galbūt yra kažkokios žemės ūkio šakas, kurias reikėtų skatinti, o kažkur reikėtų atsakyti, kaip jūs manote? Iš tiesų žemės ūkis turi būti subalansuotas. Taip negalima sakyti, kad reikia kažko atsisakyti arba kažką daugiau remti. Tai turi subalansuotas būti mechanizmas, kuris veiktų, kadangi Lietuva iš principo yra klimatiškai labai patogi tiek augalininkystėj, tiek gyvulininkystėj, tai išskirti kažkokios vienos šakos tikrai nederėtų ir nevertėtų. Galbūt reikėtų vieną šaką labiau paremti, kuri išgyvena sunkesnius periodus, bet tikrai negalima išskirti kažkokios vienos konkrečios šakos ar sektoriaus. Kokia jūsų nuomonė apie ūkininkų turgelius? Labai puiki, aš pats dažnai apsiperku ūkininkų turgeliuose, iš tiesų ten galima rasti kokybišką, ekologišką ir vietinę produkciją, ypatingai vietinę, tai aš ir kitus skatinu, kad galima iš tiesų tada ta trumpoji grandinė, kuri yra, kad faktiškai nuo daržo prie stalo ir tikrai šviežias produktas ir tokiu būdu mes remtumėm ir savo gamintojus. Kaip manote, kaip jaunus žmonės gražinti mažus miestelius, galbūt yra kažkokių skatinančių programų, skatinančių jaunų žmonių užimtumą žemės ūkyje? Tai mes žvelgiame kompleksiškai ne vien tik tai apie žemės ūkį. Jeigu mes kalbam apie mažus miestelius ir regionus, tai reikia žiūrėti, kad būtų žmonėm, jauniem žmonėm ką veikti. Tai visos socialinės paslaugos, tame tarp ir gydymas, ir švietimas, viskas eina. Ir kaip pavyzdys, mes jau paleidom porą priemonių skatinančiųjų. Tai yra ne vien tik tai žemės ūkio, tai yra dvi priemonės verslo plėtrai, ne žemės ūkio srityje. Tai viena yra 40 tūkstančių eurų parama, kuriai iš tiesų jauniem žmonėm bus taikomi prioritetai balai arba truputėlį vyresniem tiem patiem emigrantam iš tiesų. Tam reikės iš tiesų verslo plano. Kita priemonė yra, kuri tikrai jau buvo nuskambėjusi ir paviešinta, tai yra 16 tūkstančių, kur yra tiesiog duodama žmogui pradėti verslą regione arba kaimo vietovėje. Ir vienintelė sąlyga, kurios mes prašysim, tai iš tiesų, kad sukurtų bent vieną darbo vietą būtent toj vietoj. Tai vat, kai prasidės kažkokie verslų steigimai, kūrimai, vėl tų bendruomenių stiprėjimai, atsiras natūraliai ir socialinės paslaugos ir viskas. Tai tas yra toks kompleksinis būdas ir ne vieno žemės ūkio dėja priklauso, bet mes stengiamės kažką daryti tą linkmę. Sveikinimus perdavė ir Lietuvos Respublikos Žemės ūkio rūmų atstovė, įteikdama padėkos raštus Tomai ir Gitanui Vačiuliams bei Jovitai Varvidieniai. Susirinkusios sveikino ir Kredito Unijos tikroji viltis valdybos pirmininkas Ramūnas Tonkus. Labai džiaugiuosi, galėdamas dalyvauti šitoje šventėje, tradicinėje šventėje, kuri vyksta jau 25 metus. Prisimenu tuos laikus, kai buvo pirmosios šventės. Aišku, jos buvo ne tokios iškilmingos, bet jos buvo šiltos, gražios. Kas man yra labai svarbu? Svarbu, kad per tuos 25 metus šitos šventės išlaikė savo širdį. Ir tai labai, labai jum esu dėkingas. Ir mes tikriausiai galim paploti savo, kad mes esam tokie nuoširdus. Na, o Kredito Unija ir Kredito Unijos steigėjai taip pat yra ūkininkai. Jie yra ir savininkai, ir steigėjai. Tad šiandien norėčiau įteikti keletą taip pat padėkų, negi atsiliksi nuo Žemės ūkio ministerijos, Žemės ūkio rūmų ir kitų organizacijų. Tai norėčiau keletą padėkų įteikti ir mažytę tokią simbolinę dovanėlę. Ir pirmiausia, norėčiau įteikti ūkininkui, Papilės seniūnijos ūkininkui, tai Mindaugui Širkui. Taip pat Kropių seniūnijos ūkininkui Algiui Žiauriui. Taip pat Akmenės seniūnijos ūkininkui, mūsų aktyviam Kredito Unijos nariui Jonui Viršilai.
Žodį tarė ir Akmenės ūkininkų sąjungos prezidentas Stanislovas Bačiulis. Sveikinimus ūkininkams perdavė Rovaltra, Apsaga ir Dotnuva Baltic atstovai. Į sceną sukviesti visi renginio rėmėjai, be kurių nebūtų įvykusi ši puikia šventė. Žemė užmigus, žemdirbys gali lengviau atsikvėpti. Todėl ši šventė visada švenčiama rudenį. Labai smagu matyti daug pažįstamų veidų. Aš kaip visiems sakau, kad čia susirenkam tarsi į giminės susitikimą. Nes mus visus sieja bendri darbai, rūpesčiai ir džiaugsmai. Labai norim pasveikinti visus šitą gražią šventę. Ant šitos pakilos mes nominantai, taigi čia mes visi norim padėkoti pirmiausia Gražinai, aišku. Ant šitos pakilos turime būti visi, nes mus visus sieja meilė žemė ir didžiulė kantrybė. Kaip ir minėjome, kad prieš keletą metų, tai yra pernai, užklupo didžiulė sausra ir jau mano vyras, Algis, sako, daryk kažką, nes eini bažnyčiam, Algis ir niekas nepadeda. Sakau, reikia aukoti. Aukojam. Praeina kiek laiko, nepadeda. Sako, kažkur pinigus net ten nunešiai, arba kažkas netaip. Sakau, mažai davin. Daugiau, po kiek laiko, taip, Lietuvos nebuvo. Apsidžiaugė, bet kaip tikras lietuvis pagalvojo, oho, nelijo, gerai man, o kodėl kiti nieko nemokėjo. Šiemet vėl sausra. Kaip su ūkininkam tikriausiai žiūvo ir piniginės, ir laukai. Tai gerai, kad turime tokį šviestuolį dekaną Aviandą, kuris paskambino vedėjai Gražinai ir sako, važiuoju melstis į Žemaičių kalvariją. Iš tikrųjų, šiurpuliukai ėjo kūnų ir vedėjo ašaros, matant žemdirbius, dalyvaujant šventose mišiose, procesijoje. Tai rodo, kad iš tikrųjų, nes žemdirbiai ne tik turim lenktis prie tos žemės ir stebėti augantį daigą, bet dažniau pakelti iki sitaugo, nes nuo jo daug kas priklauso. Miela, brangi, vedėja, Gražinute. Dėkojim jūs, kad esate, kad randate visados mums laiko, kad abiejaisi, jūs esate pasivertusi didžiuliais darbais, operio gausa, bet visados randate laiko mums. Aš už tą naširdumą, santūrumą, ištikmybę mums. Sveikatos jums, kantrybės. Ačiū, kad esate. Taigi, kaip sekėsi organizuoti šventę ir ar daug rėmėjų sulaukite daug pagalbos? Šventė, kaip ir kiekvienais metais, sulaukia tikrai nemažai rėmėjų. Džiugu, iš tikrųjų, kai pradedi daryti darbą, kai patys pasisiūla rėmėjai. Tai tiesiog atsiranda naujų, vieni išeina. Iš tikrųjų, gaila šiemet atsiprašė labai grūdų supirkėjai, ne vieną įmonę, kuri atsisakė paremti, sakė, kitais metais mielai skambinkit, gal ir paremsim. Bet šiais metais, kadangi puikiai žinot, kokie metai buvo, tai ir matosi iš, kalbant su įmonėm, su rėmėjais, kad jiem, kaip mūsų ūkininkam blogai, taip automatiškai gaunasi šitiem rėmėjam. Bet ačiū. Dievui, kad atsirado tikrai nemažas kiekis, kurie pasisiūlė, kurie paskui ieškojau pati ir prisidėjo prie šito renginio. Taip, aišku, prisidėjo patys ūkininkai, tai tas renginys yra, kaip aš sakau, iš kelių dalių sudėtas. Yra iš pačių ūkininkų, iš rėmėjų ir administracijos, savivaldybės. Taigi, kokie tie metai ūkininkams, ar labai ūkininkai skundžiasi, ar mūsų krašto ūkininkai nelinkia skustis? Mūsų kraštą jau pernai ūkininkai sakė, kad jie kentėjo, nieko nesakė dėl lietaus ir sakė, dar buvo auksiniai metai palyginus su šiais metais. O šiais metais gal nebūtų taip blogai buvę, kad ūkininkai nukentėjo dvigubai, nes buvo sudaryta sutartis su grūdų perdirbėjais, grūdų supirkėjais ir ūkininkai užkontraktavo, tai automatiškai užkontraktuota buvo mažesnėm, mažom kainom, o paskui, kai grūdų kiekis buvo labai mažas,
tai automatiškai ir kainos išaugo. Tai ūkininkas nukentėjo ir kainų atžvilgių, ir tom, kad buvo sudarytas sutartis, jis turėjo žemom kainom priduoti. O jeigu nepridavė žemom kainom, jie netesėjo sutarčių, tai žinau, tikrai ne vienas ūkininkas gauna dabar sankcijas, baudas ir turi susimokėti. Nu, šie metai, man atrodo, tikrai įsimins ūkininkam kaip vieni iš blogesnių. Kaip manote, ar yra kažkokie sprendimai, kažkokie būdai, ką reikėtų daryti, kad nesikartotų va, tokios situacijos, kaip praėję metai, šie metai? Būdų aš nematau, iš tikrųjų. Aišku, labai atidžiai reikia žiūrėti, sudarant sutartį su perdirbėjais. O ką mes galim padaryti prieš gamtą? Tai kad čia smerkia labai daug kas ūkininkus, kad verslininkai, kad jiem gerai, bet nu, tikrai nuo širdžiai sakau, kad jiem nėra taip gerai, nes tiek matau, kad kai kurie sukosi per bankus, į bankus vėl jėmė paskolas, kad galėtų išlyginti ten, nes yra technika paimta, su jie reikia irgi atsiskaitinėti. Nu, tai vieni metai, išsakau, iš blogiausio, o išeitis tiesiog viskas yra po atvirų dangum. Ir nuo gamtos ūkininkai priklausomi. Papasakokit apie ūkininkų sąjungą. Kiek narių, galbūt daugėja narių, galbūt ūkininkai jaunėja? Ūkininkų sąjunga laikosi taip maždaug apie 130 narių. Jie nedaugėja, praktiškai įsibrauktai niekas neišeina, neatneša pareiškimo. Tik tai vienas kitas pasipildo. Aišku, pasipildo jaunimas, jaunesni ūkininkai. Bet šiandien šventė yra organizuojama ne vien ūkininkų sąjungos nariams. Šia šventė yra organizuojama visiems Akmenės rajono žemdirbiams. Tai nepriklausomai, ar jis ūkininkų sąjungos narys, ar jisai ne, tai šitoje šventėje tiesiog visi gali dalyvauti. Ir yra visi mielai kviečiami, vieni drąsiai ateina, kiti ateina nedrąsiai. Tai, bet matant šiandien pilną salę žmonių, džiaugiuosi, kad taip gausiai susirinko. Ko palinkėtumėt ūkininkams 2019 metais? Iš tikrųjų, aš žinau, kad labai daug yra laukų pasėta iš rudens, labai daug žieminiais. Ir labai norėčiau, svajoju, mano svajonė didžiausia, ir tikrai kitais metais, jeigu galėsiu atsistoti prie šito mikrofono, pasakyti, kad mano svajonė įsipildė. Mano svajonė, kad visi žemkenčiai žiemovotų ir neišaltų, kad nereikėtų atsėti, kad nebūtų vėl dvigubai reikės degalų, dvigubai sėklas. Nu, gal treti metai bus daug dieve geresni negu šitie du. Galima planuoti, galima viską daryti, kas šiandien gali būti gražu ir papuošti šią šventę. Vėl naktis, vėl už lango lyga, vėl tavęs nebėra šalia. Griuvo vytis, kad būsi laimingi, tu nutolai seniai nuo manęs. Nesvarbu, ilgėsios ir lausiu, bučinių tavo meilės gilios. Aš tyliai išeisiu ir negrįšiu daugiau atgalios. Tik sapne tavo vardą pašauksiu ir tikėsiu, kad ieškai mane. Ir nepriklausiu prie tavo širdies. Tik mintyse dar kartais sugrįš,
Konkursas Metų ūkis – vienas iš prasmingiausių renginių, skatinantis ūkininkus kuo geriau tvarkytis ūkiuose, siekti gamybos efektyvumo ir ekologinės pusiausvyros ir skleisti gerąją patirtį. O tai daryti nėra lengva. Ūkininkai yra priklausomi nuo nenuspėjamų oro sąlygų ir nuo produkcijos kainų pokyčių ir nuo žemės ūkio politikos. Visgi džiugu, kad mūsų rajone ūkininkų ne tik nemažėja, bet jie pasipildo jaunaisiais ūkininkais. Didžiausios sėkmės ateities darbuose –